Teisingumo ministerija šiandien patvirtino, kad Baltarusijos kreipimėsi prašant teisinės pagalbos dėl Aleso Beliackio banko sąskaitų Lietuvoje buvo neatitikimų. Kol kas jie neskleidžiami, bet manoma, kad kreipimėsi nesilaikyta esminių reikalavimų pagal dvišalę Lietuvos ir Baltarusijos sutartį. Ketvirtadienį generalinė prokuratūra kreipėsi Rusijos generalinė prokuratūra su teisinės pagalbos prašymu. Jame prašoma atlikti baudžiamojo proceso veiksmus įtariamiesiems medininkų žudynių byloje Andrejui Laktenovui, Česlovui Milinikui ir Aleksandrui Ryžovui. Jie yra pripažinti tariamaisiais dėl tarptautinės teisės draudžiamo elgesio su žmonėmis. Nuo rugsėjo vilniečiams vėl pabrangs karštas vanduo ir šiluma. Rugsėjį kilovatvalandį šilumos kainuos iki 1 cento daugiau nei rugpjūtį. Šiluma ir karštas vanduo dėl padidėjusios dujų kainos sostinėje brangsta antrą mėnesį iš eilės. Šiandien į televizijos bokšto 170 metrų aukštį iškeltas milžiniškas krepšinio lankas, pretenduojantis tapti didžiausiu pasaulyje. Ceremonijoje dalyvavo Vilniaus meras Artūras Zuokas, krepšininkas Linas Kleiza, Gariūnas Žydrūnas Savickas ir kiti sporto pasaulio atstovai. Nuo krepšys bus įžiebtas rugpjūčio 29 dieną. Vakar vakare Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė patyrė jau penktąją nesėkmę iš 8 draugiškų rungtynių. Liublianoje lietuviai nusileido slovėnams rezultatu 66-80. Taip pat vakar paaiškėjo ir paskutinė A grupės, kurioje žais Lietuva dalyvė. Ja tapo Portugalijos ekipa.